paliestas grūdų the office sign. Mano tašiai yra kai kas, kas priklauso ne man. Aš įsitrauksiu ir parodysiu visiem namam, visiem kiemam, nes aš radau. O tam, kas pamėtė ašarų daug, įdomu, kas jį nešiojo. Pasiliksiu fašiojo, nebent pamėtė neščiojį. Tokį perkant skaičiuoji, keli trečiuoju. Bet piniginė nestora, piniginė laikos dietos. Audinys praleidžia orą malonus, kišenės pilnas vietos, nors ne flakonus. Kėdai mursini specialiai, ei panelė, man tinka velniškai. Prie languotų kelnių, maikė su elniais. Ir jei radau, reiškia aš nusipelnęs. O taip, bet aš priverstas klausyt, sąžinė savoj ausy. Trusui turi būt sausy, mane smerkia į ausy gausiai. Iki sausio neatsigausiu, nes aš priverstas klausyt. Jaučiu negražins man jis tas, kas rado. Buvome mes plotė, bet kažkoks beprotis suvalgė narkotikus ir nuėjau miegoti. Pro langą pučia ir peršalau, bet ir nuo alaus galbūt čia ėmiau čiaudėt ir kosėt ir purkšti nosį. Likau aš namuose ir filmus renkuosi. Na o aistė mane girdo vaistys dardančiais nuo kosulio ir apsilaistė. Apsiplikę sėdžiu mėgstamą su briedžių maikė. Beje dar su termonatu į akį čiut nepatai.